Sveiki, malonus Aukštaitijos RTR žiūrovai. Vėl sveikinamės iš teatro legendos Juozo Miltinio namų, pristatydami viso laidų ciklo esmę – atrasti, tai išgvelbti. Iš savęs, savųjų mokinių, tiek, kiek reikia spektakliui, personažui sukurti. Tam, kad scenoje atveriamas pasaulis būtų tikras, gyvas, pilnas. Išgvelbti? Skambės jį šiek tiek kriminalinis. Paprastai apibūdintų grobikiškus kėslus. Reikštų glemžti, vokti, išvilioti klasta, ištraukti ką nors slaptai, sugvelbti turtus. Tebūnėtai Juozo Miltinio su pasimėgavimu tartas, jo iki savokos pakylėta žodis, padėjęs stiprinti paties kuriamą legendą. Legenda, kurioje ir dievui, ir šetonui atseikėta su kaupu. Išties, ką gvelbė iš savųjų aktorių Miltinis, kad atnašautų tą auką žiūrovų salėje? Kaip vyko tie dramatiški mainai, kuriuose vietos sentimentams nebuvo? Lietuvos teatrologė, dailėtyrininkė, humanitarinių mokslų daktarė Audronė Girdzijauskaitė, išgyvenusi sudėtingą santykį su Panevėžio dramos teatru ir jo legenda, skirtingai nuo masių, nevadina jo nei lemtingu, nei antgamtiniu reiškiniu. Taip, sako teatro kritikė ir rašytojų sąjungos narė pernai išleidusi monografiją Ibsenas Lietuvos teatro veidrodyje, kurioje yra skirsnis ir Panevėžio teatrui stačiusiam šio autoriaus dramas, mačiusi besileidžiančios kometos uodegą. Taip, savojų laikmečių ryškaus šviesos šaltinio, negalėjusio šviesti amžinai. Nes taip nebūna. Aš galvoju, kad Miltinis buvo tokia didelė ir reikšminga Lietuvos teatro asmenybė, kad diskusijų tokių dėl jo talento ar, reiškia, asmenybės vertės kaip ir negali būti. Legenda, kurią sukūrė pradžioje atvažiavę Maskvos kritikai, jį vertino labai patetiškai, pamatė, kokiuose sunkiuose sąlygose mažas teatrėlis daro puikius spektaklius, o paskui jau įsijungė ir mūsiškė kritika iš paskos, reiškia. Ir prasidėjo tas, kaip Tumino spektaklį Maskaradas, kada mažas kamuoliukas sniego išauga į labai didelį. Viniuojasi ir ta legenda vis augo ir augo. Ir kai šiandien pasižiūri tai, kas yra parašyta apie Miltinį, vienur kitur Tomo Sakalausko knygoj monologai arba ten kitose, tai matai tą dažniausiai matai tą legendinę pusę. O net jeigu kas rašė kritiškai, tai tas balsas kažkaip nuščiūdavo ir jisai ištirpdavo tose legendos ūkuose. Praėjo daug metų po Miltinio mirties, bet ta legenda tvyro virš mūsų galvų. Ir, reiškia, išlikus yra kažkokia, ne tai kad baimė, bet toks nenoras kalbėti kažką tokio, reiškia, objektyvaus, blaivę akim pasižiūrėti ar ką. Teatrologė siūlo. Apie Miltinį kalbėsime blaiviai. Kaip? Radusi. Per paradokso prizmę. Na, tiesa, toje gijoje gali būti diskutuotinos neteisybės, bet ir tebe egzistuojanti legenda tos neteisybės kupina. Pradėkime nuo to, kad Juozas Miltinis buvo pirmasis, sulaužęs lietuvių režisūros tradiciją ir išvykęs mokytis į vakarus. Pirmas tam ryžęsis žmogus. Pirmasis paradoksas. Todėl, kad iki jo visi režisieriai dėl istoriškai susiklosčiusių aplinkybių ir Juozas Vaičkus, ir Konstantinas Glinskis, ir Borisas Dauguvietis, visi mokėsi ir gavo rusų mokyklą, rusų teatro, carinio teatro.
Paskui atvyko į Lietuvą Andrius Olekas Žilinskas, kuris jau atvežė modernę rusų teatro mokyklą ir savo mokinius ugdė, iš kurių išėjo Juknevičius ir Kmentaitė. O Miltinis vienintelis išvažiavo į Paryžių ir ten mokėsi pas puikų 20 amžiaus vieną gražiausių, šviesiausių asmenybių Šarlį Diuleną. Beje, Šarlis Diulenas, panašiai kaip ir Konstantinas Stanislavskis Rusijoje, siekė reformuoti teatrą, kurti atvirą, tikrą. Iš aktorių reikalavo psichologinio gilumo, formos tobulumo. Deja, atsitiko taip, kad Stanislavskio sistema išsigimė. O Diuleno mokiniai, likę Prancūzijoje, pasukę savaisiais keliais, kūrė labai įdomų, skirtingą 20-ojo amžiaus teatrą. Taigi, Diuleno mokinys Miltinis grįžta į Lietuvą. Ir antras paradoksas – yra niekam nereikalingas. Tiesiog negauna režisieriaus darbo. Tai rodo, kad kultūros ministerija, kaip dabar, taip ir anuomet, nieko nemasto. Plačiau. Ir pasistumdęs šiandien bei ten, pradėjo rašyti. Čia trečias paradoksas, kad Miltinis pradėjo rašyti, nes jam taip nepatiko anuometinis valstybės teatras, toks sustabarėjęs, miesčioniškas, primadoniškas, nes Andrius Olekas Žilinskas, kuris pakėlė jį labai, jau buvo išvažiavęs. Ir jis matė tokį teatrą, kaip čia pasakyti, tokį užgesusį. Ir žodžiu, jis pradėjo rašyti labai kritiškas recenzijas, beje, rašė puikiai, giliai išanalizuodamas priežastį, nes jis kaip režisierius geriau už kritiką matė kai kurios vidinius teatro dalykus. Ir bendravo su Juozu Keliuočiu, su žurnalu Naujoji Romuva ir taip toliau. Kadangi Miltinis be teatro gyventi negali, jis susiranda mėgėjų trupę Kauno darbo rūmuose, kurie, anot sovietinės enciklopedijos, tarnauja tam, kad atitrauktų darbininkus nuo revoliucinio judėjimo. Nežinau, juokiasi Audronė Girdzijauskaitė, koks ten buvo Kaune revoliucinis judėjimas ir kokius darbininkus reikėjo nuo jo atitraukti. Bet faktas – tuose darbo rūmuose veikė apie 50 įvairių studijų. Ir Miltinis tampa vadovu tos studijos, kuri, kaip aš suprantu, sudarė jo ateities teatro, tai yra Panevėžio teatro, pamatą. Dabar žiūrėkit, dar vienas paradoksas. Vakarietis Miltinis dirba saviveikloj, taip, pirmas grįžęs iš vakarų, gavęs aukščiausios klasės mokyklą, dirba, reiškia, su saviveikla, o tarybų valdžia, kuri nugriuva jam kaip stogas ant galvos nukrenta 40 metais, pagauna jį, nes darbo rūmai, suprantat, proletariatas. Ir duoda jam teatrą. Čia irgi paradoksas, kad jis teatrą gavo iš tarybų valdžios. Ir šitas teatras yra pirmas provincijoj, kuris pradedamas tačiai nuogoj vietoj. Nes Šiaulių teatras ar savo metu Klaipėdos paskui tas pats pervažiavęs į Klaipėdą teatras, kaip sodinukai valstybės teatros, turėjo profesionalius aktorius, kurie jau tęsė valstybės teatro kažkokią programą. Nors gal savaip. O čia visiškai naujas kažkoks, niekur. Ir tas teatras, jis buvo pradžiai tiesiog saviveikla. Jam reikėjo jos išugdyti. Ir pasidaro teatras studija. Teatras studija, kuris išugdo savo aktorius. Jis ten įdeda visus savo syvus, visą intelektą, protą, savo energiją, šviesą skleidžia jiem
Ir ta pirmoji karta yra puikiai. Paskui dar užteko jėgų antrajai. Vyresnieji aktoriai įsijungė į mokytojų būrį ir tas teatras studija gyvuoja, reiškia visą laiką misdamas savo paties syvais. Reiškia, studija maitina teatrą, teatras maitina studiją ir viskas. Toks savotiškas vienuolynas. Taip, teatro aktoriams buvo griežtai draudžiama bet kur su bet kuo kalbėti apie tai, kas vyksta teatro viduje. Tai prilygtų šventvagystei. Informacija nutekėdavo nebent kuriam iš teatro pasitraukus. O tie, kurie likdavo, žinodavo, jog jų laukia ir dangus, ir pragaras, ir nežinia kas. Bet tikėjo, kad ištvers. Miltinio teatro esmė buvo tai, kad Miltinis savo teatro aktorius ugdė studijoje prie teatro. Tiesa, dar reikia pasakyti, kad tie aktoriai buvo baigę mokyklas arba gimnazijas, bet jokio specialaus teatrinio išsilavinimo neturėjo. Kadangi Miltinio tikslas, kaip režisieriaus, buvo išugdyti savarankišką, atsakingą, mąstančią, na, visapusišką asmenybę. Todėl tame ugdymo procese tiesiog nereikalingas buvo toks išgvelbimo procesas, nes išgvelbti tai buvo procesas, kuris reikalavo daug pastangų, daug galinančio darbo, daug nervų, disciplinos. Ir tai kartu turėjo duoti ir išsireikalauti, arba tai, kad turėtų tą grįžtamąjį ryšį, aišku, pats režisierius Juozas Miltinis. Ir na, apie tai, žinoma, visada sužinai iš tų žmonių, iš tų aktorių, kurie buvo jo mokiniai. Ir visi jie mena tokį vieną dalyką, kad sako, na, Miltinis mums niekada nesudarinėdavo nei knygų sąrašų, kurias reikia skaityti, bet jis mokėjo labai puikiai patikrinti, kadangi tai teatras, kuris rėmėsi improvizacija. Tiesiog tu išeini atlikti vaidmenį ir labai puikiai matyti, ar tu domėjaisi, ar tu ką nors skaitėjai, ar tu save papildėjai naujomis žiniomis. Su Juozo Miltinio palikimo studijų centro vedėja sąmoningai kalbamės garsiojoje režisieriaus bibliotekoje. Taip, jis savuosius mokinius skatino skaityti. Jis mokėjo patikrinti, ką šie suvokė iš to, ką rado rekomenduotos knygos puslapiuose. Ir jeigu pamatydavo, kad mokinukas sutriko, suglumęs sukioja nešlifuotą deimantą tarp pirštų ir nebežino, dėti jį kišenin ar mesti žemin, gebėdavo ištarti kaip tik tą sakinį ir kaip tik taip, kad išgirstų. Būtent išprovokuoti, kad tuo momentu išgvelbtų tai, ką šis turi. Net pats nežino, kad turi. Galbūt ne pažodžiui, pacituosiu, yra sakęs na, vienas iš, dabar galbūt reikėtų ne iš pačių pirmųjų, bet iš viduriniosios kartos aktorius Stasys Petronaitis, sako, mūsų Miltinis visada liepė skaityti ir nebūtinai tu perskaityti daug, bet geriau perskaityk vieną puslapį, bet tu, na, žino, ką tu perskaitėjai. Ir dar vienas toks dalykas, kai patys aktoriai kalba, kai jie patys pasakoja bendraujant, kad ir kai dažnai kalbant apie teatrą yra pabrėžiama, kad, sako, aktorius tai buvo medžiaga, iš kurio buvo lipdamas personažas. Bet eigoje įvairių pokalbių, susitikimų išryškėja toks vienas dalykas. Taip, jis buvo ta medžiaga, tas molis, iš kurio lipdamas personažas, bet galbūt
labiau tiktų pasakyti, kad tas personažas buvo tiesiog sušildomas, suformuojamas, o po to ieškok jau pats. Niekada miltinis, na, nepasakydavo, kad tu vieną ar kitą personažą turi vienaip ar kitaip atlikti. Visada palikdavo ieškojimui, darbui, pačiam su savimi. Na, ir pats metas grįžti prie paradoksų linijos. Miltinis pagaliau turi savo teatrą. Teatrą, kurį įsteigia sovietų valdžia. Visiškai suprantama, kad ji tą padaro ne labdaros sumetimais, o turi tam tikrų reikalavimų. Ir tie reikalavimai atsispindi jau pačiame pirmame sezone. Iškia, po Godino pjesės, Šolochovo, jau eina tarybinė dramaturgija pradžiai, kaip meistriškumo požiūriu, gera dramaturgija, kaip gerai parašytos pjesės, bet labai sovietinės tokios. O toliau šiukšlynas, ten pristatyta visko, bet vienas iš tų teatrų, kur labai sunku suvokti, kas buvo pastatyta, kada ir kodėl, yra Panevėžio teatras. Repertuaras buvo savotiškai slepiamas. Tie repertuaras sąrašai slepiami, o labai daug buvo visokio reklamo. Miltinis buvo priverstas tam, kad jam nereiktų statyti šitų siaubingų, reiškia, to šiukšlyno repertuarinio, kapstytis po jį, jisai leido pradėti statyti kitiems. Ir tai buvo puikus aktorius ir žmogus Gediminas Karka ir, aišku, Blėdis. Ir jie pakėlė tą repertuaro margumą ir įsikinkė į tokius savotiškus, nu, pildytojus miltinio valios ir, žodžiu, jie buvo vargšai. Man jų labai gaila, nes jie dažnai įkliūdavo į tokias situacijas, kad reikėjo kapstytis po tą. Ir dabar, kai pasižiūri į repertuarą ir nori pamatyti, kas iš tikrųjų buvo tikra, tai buvo tikri vakarų dramaturgijos pastatymai, kuriuos Miltinis svajojo nuo jaunystės, aiškiai, tai Ibsenas, Strindbergas, Pirandėlas ir taip toliau. Šekspyras. Ne visi vienodai pavyko. Bet, pavyzdžiui, puikus buvo spektakliai, Makbetas, čia jau šiuolaikinė pjesė Millerio Komivažeriaus mirtis, Borcherto Laukia už durų, Mirties šokis Strindbergo ir taip toliau. Čia nesvarbu vardinti, tuos išvardinimus visi ras knygose, bet ką aš noriu pasakyti, kad man atrodo, Miltinis išugdė tokius aktorius, kurie jau galėjo maždaug po 10 metų buvimo teatro pradėti vaidinti tokio lygio repertuarą. Tokį repertuarą teatro kritikės teigimu nepaprastai sunku suvaidinti, turint omenyje visą, kas blogiausio gali nutikti apskritai. Ne tik tai, kad esi izoliuotas, gyveni provincijoje su savo prieškariniu pasaulyje vaizdžiu ir kaip tik tuomet dar prasideda trėmimai, karas, pokaris. Stačiai visos sąlygos, kad nesukurtum tokio teatro, apie kokį svajojai grįždamas iš Paryžiaus. Šioje vietoje galbūt vertas tvertis dar vienos gijos. Yra tokia, kaip Miltinis ir dailininkai, Miltinis ir kompozitoriai, taip, Miltinis ir poetai. Vytautas Mačernis. Tas laikotarpis, liktai tie 1944-ųjų, tas liktai kažkaip kažką slėpdavo, liktai, na, studijų metais apie tą jų buvimą kartu šarnelį, tai tą paskutinę jau traukiantis
frontam, vienam ar tiem kitam, kitam traukiantis. Nu, nebuvo kalbėta net per paskaitas. Na, buvo kažkaip tai ideologiškai, žinom, nepriimtina kalbėti. O paskui jau, na, kažkaip pirmiausia buvo, na, paskui jau prasidėjo kažkaip Panevėžy. Gal pirmą kartą turbūt išgirsta, kaip skaito Mačernį, skaitė, na, va, Šviesaus atminimo Blėdis. Ir tada mes galvom, nu, iš kur jis gavo tą rinkinį, jis turėdavo žmogus apnuogintą širdim žmogus tą rinkinį, kuris buvo išėjęs Amerikoje, išeivijo, kas jam atsintė, aš taip ir nežinau, nes nesidomėjau. Tai galvodavai, nu, ir tu suprasdavai, kad tas tai, ką jis skaito Mačernį, jau aktorius, yra kitoks santykis. Kažkaip jau ir tada pradėjo liktai, na, truputėlį pasakoja, kaip jie leido paskutinę vasarą, kaip jie ten buvo toj šarneliai. Tai ir, o tada kažkaip, na, dar nebuvo to supratimo, kad ten buvo didysis jų tos vasaros paskutinės, tas jau, na, tas vadas, tai buvo Miltinis, kai irgi jie ten, na, tiesiog, bet... Ir dabar, kai pagalvoju, vakar galvoju, tai lygiai prieš 70 metų, jų va, ta paskutinė vasara, 44-ieji, tokia, na, kaip visur paskui rašoma, nereali vasara, keista vasara, nes tu žinai, kad karas čia pat vyksta aplink, nu, šarnelį yra, nu, pasaulio atrodo, na, kažkur ten tose kampu, tokiam užkampyje Žemaitijos, už tų Žemaitijos kalnų, kad ten, lik ir turbūt ta banga, to tiesioginių pojūtimo, tų frontų lik ir nėra, bet jie žino, jiegi visi susirinkę ir visą laik klausė, bėgti, pasilikti, frontai artėja, vokiečiai traukiasi, rusai artėja. Ir tada jie filosofuoja, na kaip paskui jau Daujotytė pavadins, čia buvo ta jų Platono akademija, ta paskutinius tuos 2 mėnesius prieš vasarą, Liepą, man atrodo, jie visi susirenka, jau pasiruošė, susikrovė lagaminus. Visi va, tie žemaičiai garsieji ir Miltinis, ir Blėdis, ir Banionis. Ir iki spalio, tada, kada va, jau frontas, ir jie bando kaip galvoti, kažkodėl tik iš jų Paulius Jurkus išvažiuoja. Ir ta vieni, nu va, vėl aš galvoju, na kas tai yra, jeigu žiūri, na, Miltinio akim, ta vienintelė skeveldra, vienintelė kar nukritusi. Paskutinis buvo, va, tas nutraukė siūlą Mačerniui. Jie kažkur dingsta tuo metu ir aišku, niekur, ir vėl galvoju, kaip reikėjo Miltiniui, jis buvo vyresnis, jis 7-tų, jie 21-ų, va, tas 20 nu, Banionis 29-tų, ar ne, kaip čia šiais metais, kiek čia tas jubiliejus gražus. Jie jaunesni, Miltinis kaip vada, jis ir jautėsi ten, nes jau grįžęs iš Paryžiaus, iš savo mokslų, ir jis atranda tą terpę tarp tų jaunesnių, kai jis gali kurti turbūt jau ir teatro viziją, nes jau va, dar ką tik grįžė Bronius Krivickas, garsusis Pasvalio krašto, tas literatas jau rašęs apie Miltinio teatrą 43 metais, apie jo pastatymus, jau viešoje erdvėje. Ir įsivaizduojate, aš dabar galvoju, jie 44 pavasarį, va, kaip dabar eina poezijos pavasaris, Mačernis, Nyka Niliūnas, jie skaito poeziją Vilniuje dar. Ir tai būna, vat, ir kartu tos baisios nuojautos, kad na, iš eilėraščių liktai aišku buvo, kad jis jau žino, kad laikas jo išsekęs. Ir vat Miltinio tas buvimas, ir aš galvoju, kokio jam, apie ką vat niekada nekalbėjom, vat dabar tik tai, kai jau pačiam daug tų metų, galvoju, ką jis turėjo išgyventi, kai visi pastraukė į miškus, arba Sibiras, arba bėgti į vakarus, arba lieka į partizanus. Ir mes žinom, kokie jų likimai, mama, ir tas Indriliūnas jų kartą, nu, nežinau, po dienos ar po 2 jį nušauna, nu, jis kito šautuvo nemoka laikyti rankose, Bronius Krivickas išsilaiko, bet visus sprogdinamas. Ir pabaiga aiški kokia, ir kaip, kur Miltinio, kas Miltinio, kaip reikėjo slėptis, kaip, ką jis tą turėjo išgyventi, nes jis lieka jau tarybiniai Lietuvoj. Įmanoma, kad kaip tik ribinės situacijos, kraštutinis ekstremalumas tapo priežastimi kitokio teatro atsiradimui. Nes kas žino, koks jis būtų buvęs, jei Miltinis būtų visiškai laisvas veikti laisvai.
Taigi, miltinis ir aktoriai, patys nuolat tvirtinantis tas molis, iš kurio meistras lipdęs šedevrus. Išgvelbti, jis išgvelbti mokėjo ne tik iš žmogaus, bet jis mokėjo išgvelbti ir žinias iš knygų. Ir tas išgvelbimas buvo akivaizdžiai atsispinti tada, kai pavartai arba susipažįsti su jo biblioteka, su jo bibliotekos knygomis. Na, ne šiaip bendrai pažvelgęs, bet tiesiog vieną ar kitą knygą pavartęs arba ją paskaitęs, kad pavyzdžiui yra pasibraukta, yra įvairiausios žymos, pastabos, netgi po to įsirašyta iš tų knygų sentencijos. Vadinasi, jis mokėjo ir sugebėjo išgvelbti žinias. Tas žinias, kurios buvo jam reikalingos ir būtinos, ir kurias jis perteikė savo mokiniams aktoriams. Aišku, aš esu tas žmogus, kuris bendrauju ir galiu turbūt tomis žiniomis pasipildau tiek, kiek tos informacijos surenku, kiek jos gaunu iš tų žmonių, kurie buvo studijoje. Bet vienas toks, na, labai svarbus taip pat yra esminis dalykas, kad, sako, miltinis tai, ką užsispirdavo, jis visada padarydavo. Ir tai beveik tvirtina visi. Ir čia galima daryti tokią vieną ir esminę išvadą, kad miltinis sugebėjo išgvelbti ne tik iš kitų, bet ir iš savęs. Ir labai nieko tokio naujo galbūt nepasakysiu, to paties eseisto ir jo biografijos tyrinėtojo Tomo Sakalausko knygoje, kai jie susitinka, ir būtent užrašytas toks sakinys, kad, sako, šiandien tu mane jau radai kitokį, nes aš gavau ten kelias ar septynis ar kelias naujas knygas ir jas perskaičiau. Vadinasi, aš pasipildžiau naujomis žiniomis. Radau, ką iš jų, iš tų knygų išgvelbti. Kas tame vienolyne juos laikė? Daugiau tai, ką gaudavo, ar baimė? Ar tai buvo lengviau nusiplauti rankas? Kam spręsti patiems, jei yra Dievas? Jis yra atsakingas už jų likimus. Aš galvoju, kad juos laikė disciplina. Ir kai yra žmogus, kuris viską valdo ir visi siūlai teatro gyvenimo jo rankose, tai tu negali išklysti, išklysi tave iš mes. Tai tas juos laikė. Ir laikė tikėjimas, kad šitas žmogus kūrė tokį teatrą, kuriame aš noriu vaidinti. Ačiū už kartu praleistą laiką. Neužilgo ir vėl sveikinsimės iš čia, nes Juozas Miltinis neišsemiama tema.